Vilniaus turgus. Pro vartus įdardėjus, palikt savo akmenį, grįsti šito miesto gatves. Visa kita tik smėlis ir molis. Įkvėpimo nedaug ir geriausius papjaus alkoholis, bet juk reikia išžengt, vienas iki juk reikia išdrysti. Čia susikerta laikas, išsitrina logikos dėsniai ir erotikos žaismas tereiškia tik pradžią košmaro susapnuotam mieste, kur ataidinčia Vytauto dvaro fleitų muzika gožia kioskelių pesenkos ir pesnios. Nederėtis aš čia, tik spoksoti išplėtus veizolą, nebiliųjų tarme, taip griuvėsios saulėgraža žydi. Aš tą gėlę mačiau, aš jaučiau Vilniaus angelos skrydį ir skolas gražinau, bet yra negražinamos skolos. Aust iš miesto gėlių, kokią gotikos dulkę įpinti, čia bažnyčių šviesa prasmingesnė už šviesą bažnyčios. Antra vertus, šiam turgui prasmingos tik tai magaryčios, kuriam davė pridės ir pridėjęs skubės atsiimti.